netrukus matysite. Perrinktas Panevėžio rajono meras Povilas Žagunis teigia, kad gyventojai išsirinkę tą patį merą dar vienai kadencijai sutaupė. Rinkimų rezultatai tai motivuoja jau. Tikriausia, kad kiekvienas žmogus, kuris gauna mandatą nuo rinkėjų, tai jam tai yra didžiausias motyvas ir turi pateisinti šitą kažkokį tai suteiktą šansą. Panevėžiečiai taip pat pasirinko. Panevėžio meru perrinktas Rytis Mykolas Račkauskas. Tačiau ar patenkinti rezultatais? Pasibaigus darbams rekonstruojamame Panevėžio kultūros ir poilsio parke, panevėžiečiai ką veikti turės bet kokiu metų laiku. Atsiras sutvarkytos aikštelės, bus įrengtos dvi stovėjimo aikštelės parko gatvėje. Ne tik Panevėžio miesto, bet ir rajono gyventojai vietos politikos lyderių išsirinko tą patį merą. Panevėžio rajone jau penktąjį kadencijai antrą kartą gyventojų sprendimu meru taps Povilas Žagunis. Meras teigia, kad yra dėkingas gyventojams už balsais išreikštą pasitikėjimą ir užtikrina, kad dėl tokio rajono gyventojų pasirinkimo bus nuveikta tik daugiau darbų. Kaip aš sakau dažnai, kad tapti meru, kuris jau žinotų situaciją, reikia bent metų pusantrų įeiti į vėžės, o paskui jau galima dirbti pradėti. Tai mum tų metų dabar rinkėjai sutaupė. Mes jau šiandien vat, nuo ankstyvo ryto iki dabar, iki 11 valandos jau tariamės, darom, žiūrim, ką daryti. Kaip susitikti su socialinės apsaugos ministru, aš jau dabar derinam susitikimą, turim problemų spręsti. Tai vat šitą žmonės, išrinkdami mus į tą patį darbą, jie sutaupė rajonui metus laiko pažintinių mero veiklos laikotarpį tokį. Kad Panevėžio rajone meras būtų išrinktas jau pirmajame ture, pritrūko 100 gyventojų balsų. Būtent po pirmojo balsavimo Panevėžio rajono meru Povilas Žagunis buvo išrinktas prieš 4 metus. Tačiau galimybė gyventojams rajono vadovą išsirinkti tiesiogiai ir šiemet daugiausiai palaikymo sulaukęs kandidatas vis dar vertina teigiamai. Tiesioginiai merų rinkimai ir tai nepalyginamai geriau yra, negu kad pagal sąrašą būdavo anksčiau. Ten buvo nerinktas meras, o sutartas meras, suderėtas meras. Daug atvejų Lietuvoje yra tokių, kada 2-3 vietas laimėjęs partijos atstovas visą kadenciją būna meru. Nu tai ten toks, sakau, suderėtas meras vis laik būdavo, dabar rinktas meras. Aš neturiu teisės teisti žmonės. Jų tokia valia, jie tokia išreiškia nuomonę ir tuo džiaugiuosi, aš labai dėkavoju tik tai už tą. Artimiausių metų Povilas Žagunis planuoja susitikimus su išrinktaisiais į Panevėžio rajono tarybą. Anot mero tikimasi, kad bendradarbiavimas taryboje sėkmingas išliks net ir pasikeitus nariams. To pavyzdys prieš rinkiminėme laikotarpyje sėkmingai patvirtintas savivaldybės biudžeto projektas. Kaip vertinat rinkimų rezultatus šiemet? Panevėžį ar aplamai? Panevėžį. Normaliai. Nuostabu, kad šitaip aš už Račkauską vis tik, nors ten buvę visko, galbūt dar nesibaigė tas procesas, bet vis tiek aš manau, jisai sugebės tvarkytis gerai. Esu labai patenkinta, kad išrinkom Račkauską, nes matos, ką žmogus padarė. Tiek metų gatvės buvo baisios, duvėtos viskas sėdėjant, chorė dėdojo ten, bažnyčioj vilka, nieko nebuvo padaryta. O dabar matosi, užtat ir balsavom. O ko dabar tikitės per tos 4 metus? Tikiuosi, kad pabaigs tas gatves visas, kurios yra labai blogus. Gal Respublikos gatvė, gal autobusų stotį patvartys. Va, šito čia tikimės dalyko, kad miestui padarytų ką. Jisai mano klasiokas, taip kad man labai geras pasirinkimas. Tai ko palinkėtumėt klasiokui tada? Klasiokai tai gero vėjo. Panašamau prie Račkauską. Vis tik tai. Antras kandidatas be išsilavinimo. Teisybė? O, STT ne viskas. O, ir man atrodo, jį išrinko. Nu, valio, ką daugiau? Nieko. Tai esat patenkintas? Labai. Kaip nebūsi patenkintas, už tą balsavų tą išrinko. Laukiam kažką geresnio, bet taip nusivylim, kad nėra žodžių. Aš esam merui patenkintas, jo darbai mums patiko. Patiko daug darbo padaryti. O kaip galvojat, kaip rinkėjo nuomonę paveikė, va tie visi skandalai buvo? Tie skandalai, nu kad čia galbūt ar nebus visiškai tuščiai tik tai.
tie skandalai sukelti. Čia man atrodo, kas už nugaros, tas labai veržėsi tą kėdę. Norėjau įsiviršti mano manim. Kaip vertinat rinkimų rezultatus po antro turo? Nežinau, nieko, ne, aš net on tokio dalyko nesim. O balsavot? Ne. Šitą merą aš labai gerai vertinu. Nes jis aukodamas savo karjerą dirba, panevežė. Nesidomiu. Nebalsavot? Ne. Vyras balsavo. O jums nieko tokio, kad vat kiti sprendžia dabar už jūs ir... ir ačiū Dievui, kai... laimėjo tas, už kurį būčiau balsavus. Tai va, tai ir viskas. Ačiū. Panevėžio kultūros ir poilsio parkas kur kas daugiau lankytojų sulaukė dar pernai įgyvendinus pirmą parko modernizavimo etapą ir įrengus čia žiedinį asfaltuotą dviračių taką. Tačiau dabar parke vėl dirba statybininkai ir tai tęsis beveik visus šiuos metus. Čia yra jau antras etapas prasidėjęs. Pirmo etapu buvo įrengtas dviračių takas, kuris siekia 4 km. Na, šiuo etapu jau atsiras visa kita, kas yra numatyta projekte. Tai yra ir patys pėsčiųjų takai, ir atsiras sutvarkytos aikštelės, bus įrengtos dvi stovėjimo aikštelės, parko gatvėje 2 ir 1 nuo Nemuno gatvės. Tada atsiras žaidimo aikštelės, didžiulis plotas per tikrai daug įvairiausių ir gimnastikos, ir sporto vietos, laisvalaikiui praleisti, kaip sakiau, bus ir pikniko vietos, ir braidykla tokia bus įrengta. Iš tikrųjų labai daug tame parke bus padaryta. Netgi amfiteatras bus šalia ten kalno įrengtas. Tai turėsim, reiškia, labai jaukų parką tiek šeimoms, tiek vyresnio amžiaus žmonėms. Anot Tomo Juknos, kultūros ir poilsio parkas yra rengiamas taip, kad panevėžiečiams būtų sukurtos erdvės, kuriuose būtų ką veikti visus 4 metų laikus. Parkas atspindės visus 4 metų laikus, tai yra, kadangi turi 4 pagrindinius įėjimus, tai bus įėjimas vienas žiema, pavasaris, vasara ir ruduo. Tai nuo Nemuno gatvės turėsime įėjimą žiema, kuris bus pats tas kalnas slidinėjimo, atvira čiuožykla atsiras, tada upelio tie visi šlaitai bus sutvarkyti įrengta, iš tikrųjų ta vieta labai pagražės. Na, nuo parko gatvės yra pavasaris ir vasara įėjimai, ten atspindės vėl gėlynai atitinkantis metų laikus, tai tikrai į pagrindinius tuos takus ves, na, tokios, sakykime, ir įves į patį centrą, ir kultūros elementai bus sudėlioti, ir pikniko vietos. Nuo vakarinės gatvės tai bus įėjimas ruduo, tai vėlgi bus sudėliotas, reiškia, pats tas rudens, na, sakykime, gamta pati, pušynas, klevai atsiras. Savivaldybės administracijos vadovo pavaduotojas kviečia kultūros ir poilsio parką pamėgusius gyventojus šiemet rinktis kitas miesto erdves, kadangi laiką leisti čia vykstant darbams gali būti pavojinga. Kadangi vyksta labai daug darbų ir technikos ten tikrai yra daug, tai, na, prašytumėm gyventojų, kad šiek tiek sumažintų savo poreikius tuose parkuose lankytis, nes iš tikrųjų statybininkams sudėtinga dirbti, ypač kai daug didelis yra žmonių srautas. Na ir vakarais, aišku, aikštelės yra aptvertos, vėlgi saugumas ir visi kiti reikalavimai, tai labai irgi svarbu. Kad būtų, neįvyktų kokių tai nelaimių. Tai kadangi teritorija didelė, visko aptverti tikrai neįmanoma ir sprendžiamas tos problemos ir eismo organizavimo tie visi klausimai ir saugumo reikalavimus, na, kiek įmanoma stengiamės sudėlioti, bet supratingumo taip pat čia reikės. Kultūros ir poilsio parkas ne vienintelė šiuo metu atnaujinama vieša erdvė mieste. Statybininkai taip pat dirba ir Nevėžio pakrantėje, kur atsiras modernus dviračių takas, net keli paplūdimiai ir kitos erdvės, bei lig šiol nebuvusios pramogos. Du rangovai skirtingai dirba. Tikimės taip pat, kad šiais metais bus praktiškai viskas įrengta. Ir takas, ir prieplauka, ir baidariams nusileisti, ir burlaiviams įleisti prieplauką, ir neįgaliesiam privažiuoti prie vandens. Na, iš tikrųjų, taip pat didelės apimties labai projektas. Na, ta teritorija tikrai pagražėtų dar, jeigu visą tai pagyvintų ir batutai vandenyje, kuriems skelbiamas konkursas, na, atranka, kuri operatoriaus arba ne operatoriaus, netgi tų pramoginių įrenginių
operatorius atranka. Tai tikimės, kad ir vandenlentės jau šiais metais atsiras. Taip pat, aišku, šiek tiek kantrybės reikės, nes kai vyksta darbai, tai patekimas gyventojų prieimimas prie vandens bus sudėtingesnis ten. Bet po to tai iš tikrųjų atsiras ir 5 paplūdimiai labai tokie kompaktiški, jaukus. Ir dviračių takas apšviestas iki pat pajuostės plento, jungiantis čia būtent pakrantę su Skaistakalnio parku. Tai va, tai yra ta visa pakrantė ir jeigu dar batutai, tai tikrai turėsim šaunę zoną, kuri atspindės tos mūsų lūkesčius. Na ir trečiojo tarpu dar ten yra ir kempingas numatytas. Panevežio kultūros ir poilsio parką planuojama baigti sutvarkyti dar šiemet. Atlikti didžiąją dalį Nevėžio pakrantės atnaujinimo darbų taip pat. Be to statybininkai šiemet turėtų pradėti dirbti jaunimo sode Laisvės aikštėje.